iš kabančių sodų. Arka. Dangaus užtvanka griuvo, vanduo apsėmė girias, jų viršūnėmis žaidžia žuvys, kalnai virto salomis, jei gyventume ten, mūsų kojos minkytų purva, mūsų kojas vagotų raukšlės. Namas, kurį statėme, pilnas vandens, rūsyje įsikūrė akvariuminės žuvelės, jos dauginasi, jos ryja viena kita iš alkio, jų viduriai pilni jų pačių. Svetai nepilna vandens ir knygų, kurių nebegalim skaityti, jos plauko po kambarį lyg medūzos, gyvena atskirus savo gyvenimus. Vone pilna vandens ir plaukų, dantų valymas įsritais virto pragaru, pamažu atpratome skustis. Vaikų kambarys pilnas žaislų, pilnas paskendusio juoko, tu sėdi virtuvėje, kur yra pilna vandens, sėdi basa banguojančiais plaukais ir bandai atsukti stiklainį agurkų, kuris yra pilnas vandens, kuris niekaip nepasiduoda ir skundėsi, kad taip sutino pirkštai, kad kojos tarytum švininės, o dar ananaktį labai sapnavai, kaip už lango dega mūsų vyšnių sodas, mes pašokę iš patalo bėgam gesinti, semėme šulinio vandenį, semėm ir pilam ir nieko, ir tada pasakiau, jog reikia vandens atsigerti, jog gaisras dega tavy, kad ugnis liepsnoja manį ir kitaip jos neužgesinsi, kitaip jį mus sunaikins. Ir mes sėmėm, ir gėrėm, ir pamažu užsimiršom, o tada sapnavai, kad virš mūsų galvų yra laivas, ir laivas pilnas vandens, yra išėjimas ir įėjimas, ir viskas užlieta vandens, yra ten įėjęs žmogus, ir žmogus yra pilnas vandens, yra jo plaučiai, ir plaučiai yra pilni skruzdžių, yra jo skrandis. Ir skrandyje blaškos drugiai, yra jo širdis, ir širdis pilna kraujo, yra jo veidas, ir veidas gražus lyg iš atviruko, tokį lengva pamilt, tokie ilgai negyvena, tada sapnavai, kad yra raudonas taškas, šliaužiantis horizontu, bet liekantis vietoj, sapnavai, kad mudu gyvename kalno viršūniai, ir mudvėjų kojos kasdien minko purva, mūsų kojas vagoja raukšlės, aš žiūriu į tave bas. Žiūriu suprasdamas, kad turiu ką nors pasakyti, tačiau neprisimenu tavo vardo. Aš bandau, aš praveriu burną ir jūra tavo ausų kriauklelėse ošia. Ačiū.